ABC Studios – tai vieta, kurie galima kurti, repetuoti, savarankiškai praktikuotis, filmuoti bei mėgautis muziką. ABC Studios sudaro 3 studijos. A studija pritaikyta repeticijoms, įrašams, kūrybai. Studija yra garso aparatūra, mikrofonai, daugiakanaliams įrašams bei akustiniai būgnai. Poilsio zonoje per traukėlės metu galėsite jaukiai atsigerti kavos. Aplinka su pažalia spalva, kuri leis jums atsipalaiduoti iš pokūrybinių ieškojimų. B studija – pritaikyta repeticijoms bei filmavimams. Studija yra garso aparatūra, mikrofonai bei instrumentai, elektrinė gitara, akustinė gitara, bosinė gitara, akustiniai būgnai, elektriniai būgnai, taip pat klavišiniai. C studija – pritaikyta savarankiškam praktikavimui. Patalpa su būgnų komplektu, klavišiniais, gitaromis ar bosinė gitara. Esant poreikiu, galima pasiskolinti garso įrangą ar instrumentus iš gretimų studijų. Studijų nuoma galima ir pavieniams repeticijoms, ir ilgalaikiams reguliarioms repeticijoms. Studijos randasi Vilniaus centre, Naujamestyje, todėl bus patogus susisiekti iš visų Vilniaus rajonų. Norint apsilankyti, susisiekite.